Žiūrėkite, dabar klausimas jums šiai, iš tautos. Paklauskite Žemaitaičio, Kęstutis Maslauskas sako. Ar jis parašė skundą dėl šūravimo išpuolio Seime? Jei ne, tai kaip kai jisai gali už mus pastovėti, jei savęs negina, jau nekalbu apie Seimo išniekinimą. Gerai. Jo prašymu aš parašiau. Tai va, aš parašiau visų, dėl ko paaiškinu. Kadangi yra baudžiamojo kodekso 284 straipsnis, dėl ko, kaip žinote, Vilniaus policijos komisariatas specialiai, tyčia, kryptingai neatlieka ikiteisminį tyrimą pagal baudžiamojo kodeksą. Tarp kitų, ką užfiksuokit. Visi dabar, ką šiandien matote, kas girdite, naudodamasis progą, kviečiu parašyti pareiškimą Vilniaus policijos komisariatui pagal baudžiamąjį kodeksą 284 straipsnį. 284. Esminis yra dalykas, ne pagal nusižengimo, o jam turi būti baudžiamoji byla iškelta, kaip ir buvo riaušių dalyvim ir panašiai iškelta. Tai dabar sako, ar Žemaitaitis parašė. Žemaitaitis neparašė kreipimosi į policiją, kadangi įvykis įvyko viešoje vietoje, policija privalo pradėti tyrimą. Ir mes noriu aš pažiūrėti, kiek policija šiandieną yra pajėgi apginti valstybę. Ką tai jie pradėjo? Teiseną kažkokią tai. O, teiseną. Ir jūs esat skaitinę. Bet nenustatė, nebaudžiavęs. Iš karto nenustatė. Damos, čia ne Kaišiadorių paukštynas, nes nustatytas yra jau vištumaras. Kas atsitiko? Vištum pavadino. Esminis dalykas, kad policija pradėjo tyrimą pagal nusižengimų kodeksą. Taip. Bauda 30 eurų. O pagal baudžiamąjį kodeksą jis jau gaus teistumą. Gautų, jeigu pradėtų. Jo pradėtų, tada jis turėtų laidavimą kažkas jam pasirašyti. Taip. Ir galima gauti net parų. Va, ką aš noriu pasakyti. Tai va, šiandien dienai visi turiu dar pabrėžinti žmogaus uždavimą klausimą. Aš noriu palaukti mėnesio pabaigos, ar policija ir mes visi pagal 284 pradėti straipsnį, jeigu ne, tada Žemaitaitis parašys. Gerbiamas policijos pareigūnė, komisarė, kodėl jūs netliekate savo pareigų, nes visa teismų praktika pagal 284 yra suformuota, kad policija privalo tą daryti. Ir tokiu atveju aš galėsiu užduoti klausimą gerbiamai vidaus reikalų ministrei Agnei Bilotaitei, generaliniam komisarui, kaip jūs vertinate Vilniaus VPK viršininko veiksmus, jo pavaldiniai neužtikrina valstybės saugumą pagal 284. Jis duot, koks čia valstybės skandalas jiems bus. Taip. Jiems karšta maža čia nepasirodys toj vietoj. Ir visi, kurie be piketuos ar ten šeimų maršai ar bet ir kiti, jie sakys, žiūrėkit, lopai, jūs nieko nepradėjai tyrimo. O mes čia turim pradėti. Tai va šitą. Geras. Tai aš, matot, man yra bėda, kad aš esu teisininkas ir daugelis žmonių mane, nu, iš emocijos vertina. Va, esmė, kodėl tu to, arba to nevarai. Esmė, reikia labai viską protingai, tilingai susidėlioti. Kad būtų atoveiksnis kažkoks. O čia priejo Kindziulis ir tarė, kaip ateina visuomenininkė įrašyti interviu ligoninėje jūrininkų. Ten teisininkas ligoninės ir viešųjų pirkimų skyriaus specialistas, buvęs kriminalinės žvalgybos vadas, išėjęs iš darbo už smurtą artimoje aplinkoj, iškviečia visuomenininkiai policiją ir policija labai tvarkingai atvažiuoja ir išveda už tai, taip, kad... Norėjo paklausti. Mandagiai. Taip. Ir nesakė, tu ten... Tai tokie dvigubis. Ir aš ten niekam nesiūliau nieko čiulti. Kas čia tie... Jisai vartoja tokius žodžius, kai pavyzdžiui, Šuraivas, kalba jums, nesusidaro įspūdis, aš tų žodžių nepažįsiu. Iš tikrųjų, tai yra bėda. Tai yra skatinimas patyčių tarp jaunimo. Tai yra jo TikTokai. Ir mes turint... Aštuntoj vietoj tarp Afrikos valstybių, ar ne, savižudybės, ar ne, taip, mes matom ir ponė Šiuzdinienė, niekas nieko, tarp kitko, yra Dulkys sukūręs kažkokią tai teną instituciją už 35 milijonus eurų, kuri padės atsigauti ten psichologiškai po COVID-o, ar ne, nu, ta prasme, po uždarimo, ar ne, paaugliam, ir sėdi tokios atvejo vadybininkės, ar ne, kurios kažkokią tai pagalbą ten apie kažką tai turi suteikti, bet jūs žiūrėkit, aukščiausia valdžia ir tikrai tam pačiam Vilniui, ar ne, kur televizoriai jungti, visi mato žinias ir ten tokias, anokias ir trečiokias, ir vaikai visą tai mato. Jūs pažiūrėkit, paaugliai žudo vienas kitą, ar ne, tos bylos čia kilimus vinioja, ar ne, nepilnametės, ar ne. Mes matom tokį skatinimą smurto tarp jaunimo,
Ir šitą kvailą, tai yra, ir tai yra Šimonytė, kitaip jūs nepavadinsim. Šimonytės buka. Leksika. Šimonytės maudikį šūdė. Tai taip, nu, va čia yra skatim. Bet galima aš jums pasakysiu. Prieš tris savaitės, prieš pat pirmą turą, ar po pirmą turą, man atrodo, tas pat Šūra dalyvavo Klaipėdoj menų loftę pasirodymą darė. Vyksta renginys, moteriai suskamba telefonas, iš tikrųjų suskamba, jinai ten viena iš pirmų gretų stovėjo, jinai atsistoja, išeina matyt pasišnikėti, grįžta jinai į salę ir jie sako, girdi, sako, tu žinai, kad daug praleidai. Nu visi, kas čia, kaip čia, žinai. Sako, žiūrėk, kol tu buvai, sako, išėjau, sako, va tavo ta kaimynė kita rodo moteris, sako, aš nusimovau kelnes ir man pačiulpė, kaip jis, kad pasakė. Ir salė debiliukai ploja visi atsisėdė. Tai va, va, ir sėdėjo va... mano žmonės, nu, musiškiai. Jie man sako, žinai, sako, aš dabar suprantu, ką tu Remigijau darai. Nes jie visą laiką remdavo konservatorius. Nu, ne mano buvo Remijai. Ir jie man skambino po to renginio, sako, va dabar tai aš suprantu, kas tai yra per kultūrą. Aš turiu jo video, kaip jis nusimauna triusikus plikai ir savo vyriškus organus mojuoja prieš visą publiką. Remigijau, kultūra yra tokia... Ir ten esi tuos, palaukite, aš pavyksiu remontą. Ten ateina, aš tame renginį pagal filmuotą medžiagą Klaipėdoj. Advokatų labai daug radau. Kelis advokatų padėjėjus radau, notarą pamačiau toj vietoj, antstolį radau. Tai žmonės nu, gal jiems įdomu žiūrėti. Tai reiškia, žmonės su kokiu intelektu yra, jie su absoliučiu nuliniu intelektu. Jeigu eina žiūrėti tai žmogaus... Tai reikia paskelbti šiaip tai sąrašą žmonių, pas kurios nereikia eiti tai advokatų kontoras ir notarą. Tai žmonės nuėjo, kad leistų tyčiotis iš kito žmogaus. Taip. Jeigu tu nuėjate į renginį ir susimauna kelnes ir sėdi kelnį į renginį, jūs įsivaizduojate valstybę. Būtų 30 metų atgal, 20 metų atgal mano tais laikais. Nu, jį pasodinu. Kombo tu baigė. Senai būtų galę žmonės. Ir aš čia priminsiu, kaip mes atvykstam su klaipėdiečiais, su visuomenininkais ir taip toliau į Seimą 20 metų sausio mėnesį, reiškia, skandalas Grigėjo, ar ne, Klaipėdos paketas priimamas. Jau. Aš nekalbu apie tai, kad mes pamatėm, aš labai atsiprašau Seimo nario, už tai, ką mes pamatėm tuomet Seime, toks įspūdis, kad ten hiperaktyvus paaugliai, kurie visiškai nevaldomi, kažkas stovi tribūnai, kažkas šneka, čia sukasi, visi šneka, niekas nieko neklauso. Ir mes, vat, visuomenininkai, pamatom, ateinam su savo plakatais, ar ne, kad balsuotų Seimo nariai už Klaipėdos paketą, kuris dabar jau šitas įstatymas, jau šitie įstatymai išprievartautas, jisai visiškai neveikia ir idėjos pirminės ir neliko. Bet mums neleido pakelti plakatų kviečiančių Seimo narius balsuoti ir už visuomenės pasiūlytus teisės. Nu, tai, čia aktus, ne, tai... tai čia tikrai Čmilytė buvo nurodžiusi apsaugai šitai balsuoti. Gerbėmėjai, viskas. Dabar žiūrėkit. Nykščiai viršų, čia rimtas reikalas, nykščiai viršų, rašot komentarus, tikrai reikia pagalbos išplatinant žinią apie šitą kanalą, visi padarė, būkit kaip, jūs gerbėt Vėgėlį, Ignas Vėgėlė, jisai ėmė užstojomus, jisai ir paskatino, ir postą parašė, ir viską padarė, kad mūsų žmonės susirastų ir žiūrėtų. www.opta.lt, randat visus video, mes dedam dabar į įvairias platformas, pavyzdžiui, mums neleidžia šitie algoritmai apie mediciną kalbėti, nu, be jokios Ezopo kalbos. Viskas bus padaryta, mes jau susitarėm su Jankūno, bus... Toks interviu, kad jūs sužinosit galų galę viską, kaip ten iš tikrųjų yra. Ir kitų ko, matėte, kad Amerika, Joe Bidenas, Bidonas, kaip aš jį vadinu, pasirašė įsakymą išviešinti informaciją dėl COVID-o ir Kinijos kilmės. O mums per OPTV nuėmė kokius tris video ir paskutinis buvo apie, būtent apie kilmę. Na. Tai vat, kai, žinai, aš tai, tarp kitko, aš pagaliau vieną sykį vat, po šito viso atvejo, aš taip jau galvojau, Vat aš dabar suprantu, apie kokį bylą yra tas filmas Kill Bill. Tarantinas, man atrodo, turėjo konkretų bylą omenyje.